Anglijoje jau žydi kaštonai. Sveiki. Šiandien aš esu ne savo namuose. Ne savo namuose, o kieno namuose aš esu. Kieno čia namai? Čia yra Džiau namai. Kieno namai? Čia jūsų namai. Čia mūsų namai. O gal einam į lauką? Negalo, tikrai einam į lauką. Tikrai einam į lauką. Išsiųsti parselį reikia jo. Ką reikia išsiųsti? Parselį. Ne parselį. Reikia išsiųsti Siuntinį. siuntinį. Taip. Reiškia, eisime į paštą. Eisime į paštą. Reikia išsiųsti siuntinį, eisime į paštą. Šiandien išmoksime šiuos žodžius. Paštas, paštomatas, siųsti, gauti, laiškas, vokas, atvirukas, pašto ženklas, siuntinys. Reikia nueiti į paštą. Reikia nueiti į paštą. Einu į paštą. Einu į paštą. Aš jau pasiruošęs, o jūs? Jo, aš pasiruošęs irgi. Mes irgi labai pasiruošę. Pasiruošę, tada einam. Einam? Einam. Aš einu į kiemą, gerai? Gerai. O kur siuntinys? Kuprinėje. Siuntinys tavo kuprinėje? O kur tavo kuprinė? Čia yra kuprinė. O siuntinys yra kuprinėje. Gabrielė užrakino duris ir ištraukia raktą ir įsideda į kišenę. Ir užsisega kišenę. Ir prasitė. Mes einame į paštą. Dar vis einame. Dar vis einame į paštą. O kur yra paštas toli? Paštas yra netoli. 10 minučių max. Mažiau. 10 minučių, taip eiti. Jo. Gerai, einam. Susitiksime pašte. Susitiksime prie pašto. Susitiksime prie pašto. Prie pašto. Kur yra paštas? Kur yra paštas? Kur yra artimiausias paštomatas? Kur yra artimiausias paštomatas? Noriu išsiųsti laišką. Noriu išsiųsti laišką. Man reikia išsiųsti siuntinį. Man reikia išsiųsti siuntinį. Turiu išsiųsti nedidelį siuntinuką. Turiu išsiųsti nedidelį siuntinuką. Norėčiau nusipirkti atviruką. Norėčiau nusipirkti atviruką. Norėčiau nusipirkti šiuos 2 atvirukus. Norėčiau nusipirkti šiuos 2 atvirukus. Kai kas sako ne atvirukas, o atvirutė. Daug kas sako atvirutė. Tai mano siuntinys.
tai mano siuntinys? Ar tai jūsų siuntinukas? Ar tai jūsų siuntinukas? Ar šį siuntinį siūsi paštu? Ar šį siuntinį siūsi paštu? Ne. Aš jį siūsiu paštomatu. Ne. Aš jį siūsiu paštomatu. Siuntinį vakar išsiunčiau paštomatu. Siuntinį vakar išsiunčiau paštomatu. Galima užregistruoti siuntinį paštomato svetainės savitarnoje. Galima užregistruoti siuntinį paštomato svetainės savitarnoje. Atvykus prie paštomato nereikės pildyti visų duomenų. Atvykus prie paštomato nereikės pildyti visų duomenų. Duokite, prašau, pašto ženklą. Duokite, prašau, pašto ženklą. Tai pašto ženklas. O čia kelio ženklas. Man reikia 2 pašto ženklų. Man reikia 2 pašto ženklų. Aš kolekcionuoju pašto ženklus. Aš kolekcionuoju pašto ženklus. Šis vokas yra per mažas. Man reikėtų poros didesnių vokų. Šis vokas yra per mažas. Man reikėtų poros didesnių vokų. Siuntinį gavau per 3 dienas. Siuntinį gavau per 3 dienas. Ar tu dažnai eini į paštą? Aš į paštą einu labai retai, nedažnai. Retai? Retai. O ką veiki pašte? Išsiunčiu laišką arba siuntinį. Pašte siunčiame laiškus arba siuntinius, taip? Taip. Tai mes šiandien siūsime siuntinį. Taip. Mes šiandien siūsime siuntinį. Gerai. Mes jau prie pašto. Jo, prie pašto. Išsiuntei siuntinį? Neišsiunčiu siuntinį. Kodėl? Nes šiandien atostogas visiems. Atostogos? Taip, šiandien šventė. Šventė. Taip. Gaila? Negaila. Ne? Tiesiog tokia realybė. Tokia realybė. Tai rytoj išsiųsi. Rytoj siūsiu. Gerai tada. Rytoj reiks eiti į paštą. Taip. Taigi, paštas nedirba, mes grįžame namo. Einam į paštą. Einam į paštą. O štai ir paštas. Pašto dėžutė. Tačiau paštas jau nebedirba. Reikės ateiti kitą kartą.